transliacija iš Alytaus Baltosios Rožės miesto sporto ir rekreacijos centro į jūsų namus per jūsų ekraną. Potencialus Neptūno snaiperis Evaldas Šaulys. Žaidžia ties žingsnių ribo, čia Stankevičius pataiko antrą savo tolimą metimą. Pernai nedirbo Tomas Gaidamavičius Neptūnė. Jau dirbo Jucikas iš viršaus. Bet tai buvo šiekoks perdavimas Jucikui. Puikiai juda kamuolys. Puikiai. Pasakiškai žaidžia Dzūkai. Pavyzdingai šis metimas iš toli. O Benas Griciūnas sudrebina krepšį dėjimą kamuolį. Galiausiai visgi vėl nusiima klaipėdiečiai. Norbertas Giga užmeta. Žaidė alytiškai, bet gražus ir Norberto Gigos epizodas gynyboje. Griciūnas iš viršaus, Jucikas vėluoja ir dabar tikrai jau Nikola Vasilevas. Antra ketvirtį klaipėdiečiai ir dar sykį. 3 taškai per 7.5 minutės pagaliau padvigubino tą skaičių. Alytaus Dzūkija, Tado Rimnas vis viena yra daugiausiai minučių sužaidęs Klaipėdos Neptūno krepšininkas pirmoje pusėje, o čia... Marinėliai iš toli. Geriau iš toli nei iš vidutinio ir artimo nuotolio. Taip, 3 baudų metimai, tai turiu patiksinti, tačiau taip, 9 viso pelnyti taškai, tai 2-3 taškai. Janavičiaus atmestas kamuolys Stankevičiui ir vėl derinys būtent šiam žaidėjui. Taip. Ir dar vienas jo taiklus tolimas. 10% nesiekiantis Žemaičio baudų taiklumas. 0 buvo dabar, aliejupas dar vienas, Benas Griciūnas. Paieškos, kurios ir vėl baigėsi prarastų kamuolį, o kitame aikštės gale. Matasi jo gėlą. Dėja. Polimas bedantis ar koks kitas epitetas tiktų, nėra optimalaus penketo Dzūkijos komandoje. Na pagaliau, kai jau iš... Matas Jūsikas. Tokia atakos pabaiga, o gestui buvo parodytas lygiai tas... Žiūrėkime, vėl lygiai tas pats derinys, lygiai ta pati opcija, tik dabar kamuoliu nepasidalina Zigmantavičius. Šis sprendimas priimtas. Oi, geras kamuolys. Aukštai pick and roll'as paslėptas. Jeigu į pozicijas bus atlikti keitimai, tuomet taip. Dar vienas Slavinskas. 3 taškas šį kartą pataiko. Džiugas Slavinskas. Paliktas. Čia Jogėlo po driblingo iš toli į veidą. Artūrui visai įmanoma kabintis į rungtynes. Na, o dabar... Dabar jau tikrai ne. O dabar tikrai ne. Taip, ir plus kitos klaipėdiečių rungtynės sausio 3 su Kauno Žalgiriu. Vis viena, bent kiek geresnės nuotaikos į jas tos Uostamiesčio ekipa, nuo Alytaus Dzūkija 36%, 2 taškai, 29%, 3 taškai.